skambinu savo favoritui Fort Mondeo. Labą dieną. Sveiki. Aš skambinu dėl automobilio skelbimo. Taip, klausau jūs. O kokie trūkumai to automobilio yra? Aš taip tiesi šviesiai. Nežinau, nėra ten trūkumo. Okay. Tai realiai ten kaip ir viskas tvarkoju su ja buvo ir stovi išvalytai ir laukia. Mhm. Parsiduos. Ten kaip ir viskas tvarkingai buvo, tik tepalo gal reikės už 2000 keisti, jeigu tiksliai. Panašu, kad pavyko susitarti su pardavėjais apžiūrėti automobilius, bet prieš važiuojant Autopliusas ištiesė vieną ir antrą pagalbos ranką. Tiksliai aprašyta, kaip apžiūrėti kėbulą, kaip apžiūrėti elektrinės dalis, kaip apžiūrėti automobilio techninę būklę, bei į ką būtina atkreipti dėmesį jau būtent važiuojant ir bandant automobilį kelyje. Atsivežiau Ford Mondeo į oficialią Ford atstovybę, kur patikrins, sakė, tikrins net valandą, bet kadangi automobilį perku tikrai ne savaitį ir norėsiu su juo važinėti bent porą metų, tai ta valanda yra tikras mažmožas. Tai gerai, automobilis pravažiavo visą apžiūrą. Ar įmanoma pasakyti 10-balį sistemoje, kiek jisai yra tvarkingas? 10 būtų ledas, o vienetas būtų, nežinau. Nu, 5, sakyčiau. Tikrai automobilis eksploatuotas nemažai, šiek tiek trūksta priežiūros. Automobilis, kaip ir apžiūrėjęs, iš pirmo žvilgsnio atrodo pakankamai gerai, bet giliau pasigilinus yra defektų. Žiūrėjus kėbulą, jau turim žibintų problemas, kur žibintas rasuoja, nedega lempučių, žibinto lemputė, apibėgas lyva tarp variklio ir greičių dėžės. Toliau, ką pastebėjome, tai tepaluojasi vairo stiprintuvo bakelis. O jeigu, pavyzdžiui, žmonės perka automobilį ir pagalvoja, patiki savo jėgom, kad patys gali viską pasitikrinti ir neveža pas profesionalus, tai į ką jiem reikėtų atkreipti dėmesį, ar įmanoma kažką savo plikom rankom taip automobilį apžiūrėti ir ką būtina būtų apžiūrėti prieš perkant? Apžiūrėti galima kėbulą, skysčių nutekėjimus variklio, ką galima pastebėti plika akim. Norėčiau sakyti ačiū, bet man nuotaiką sugadinot pasakė, kad šiek tiek visko taisyti reikia. Bet nu, ačiū tikrai. Taip, automobilis, tarkim, jeigu prižiūrint, tai tiek tikrai neturėtų būti problemų. Čia, tarkim, prieš tai buvusių savininkų atlaidumas. Supratau. Tikrai reikės painvestuoti. Tai čia arba gera tema nusiderėti kainai, arba gera tema pradėti žiūrėti kito. Ačiū labai Inchkeep profesionalam. Visą valandą kratė Mondeo ir tiek kratė, kad tikrai nemažai dalykų rado, ką reikėtų keisti. Ir ko nepataisius, net automobilis negalėtų praeiti techninės apžiūros. Viską tą pasakiau pardavėjui, jisai nesutiko nuleisti kainos, tai jaučiuosi dvejopai, iš vienos pusės jaučiuosi gerai, kad žinau, kas tam automobiliui yra ir drąsiai galiu jo nepirkti, iš kitos pusės jaučiuosi kaip per pirmą pasimatymą susipažinęs su mergina internete, kai viskas atrodo tobulai, bet tada ateina profesionalai ir pasako savo nuomonę ir tada tenka šiek tiek nusivilti. Bet automobilį perku tikrai ne savaitai, su juo važinėsiu ilgiau ir nepabijokite išgyventi tokio jausmo, kad jau atrodo, kad radot tobulą variantą, nebijokite jo paleisti, nes tik neskubėdami galėsite išsirinkti tinkamą automobilį, kuris tikrai džiugins ilgai ir nepateiks kokių nors nemalonių siurprizų. O mes einame ieškoti toliau. Iš tikrųjų, paieškos nebuvo tokios lengvos, kaip aš galvojau, nes dėl pandemijos stipriai sulėtėjo automobilių importas iš užsienio į Lietuvą, taigi nelabai yra rinktis iš ko.
Todėl man teko atsisakyti vieno dalyko, nusprendžiau pirkti dizelinį automobilį, nes tokių tiesiog pasirinkimas yra kelis kartus didesnis ir galiu rinktis iš daugiau modelių, galiu net rinktis pagal spalvą, saloną ir taip, kaip aš noriu. Taigi, kai į paiešką įtraukiau ir dizelinius automobilius, tai mano akis aišku, kad užkliuvo už Volkswagen Passato. Pats populiariausias naudotas automobilis Lietuvoje pagal Autopliuso duomenis ir va, galima jį apžiūrėti. Rudos, labai įdomios spalvos, tiesa, nuotraukose atrodo kaip juodas, labai gerai, kad pardavėjas aprašė, kad spalva šiek tiek ruda, štai čia tiesiai po grožio procedūrų jisai yra. Kas labiausiai man patiko, tai šviesus jo salonas, aišku, tas medis gal ne visai mano skoniui, bet šviesios sėdynės tai yra tai, kas man patinka ir mano vaikų kėdutės abidvi yra šviesios, todėl manau turėtų būti geras derinys. Taip pat galinės durelės turi štai tokias užuolaidėles, kurių tikrai reikia vaikams kelionėje. Žodžiu, labai atrodo geras variantas, šeimininkas viską surašęs nuosekliai, kas automobiliui daryta, kur jisai pirktas, kokios naujos padangos ir daug kitų dalykų, todėl aš nelaukiu ir skambinu jam. Labą dieną. Sveiki. Aš skambinu dėl Passato. Taip. Jo dar niekas nenupirko, kaip supratau. Nu, vakare tikrai to žmonės iš Ukrainos turi žiūrėti. Aha, supratau. Šitą, sakykit, ten pasiskaičiau aprašymą, viskas labai plačiai prašyta, o gal yra, nu, kažkokių, nežinau, pabrozdinimų ar dar kažko, ko nuotraukose nesimato arba neparašyta? Nu, yra tas putlelis to rūdžių. Aha, o kurioje vietoje? Yra ant arkų. Bagažinės dangtis yra, kur numirė apšvietimas. Dar vienas yra trūkumas, bet aš jo netvarkiau, tai čia granata keleivio pusės. Po šito skambučio supratau, kad nieko tokio iš tikrųjų yra klausti apie tai, ar nėra kažkokių defektų, kurių nesimato skelbimo nuotraukose arba jų nėra aprašyme. Štai man šeimininkas pasakė ir aš jau galėsiu važiuoti, apžiūrėti automobilį ir man nebus netikėtumų, kurie būtent tuo metu apžiūrint automobilį gali šiek tiek nusmugdyti nuotaiką. Tai aš būsiu pasiruošęs ir galėsiu priimti tiesiog sprendimą šalta galva. Gražuolis Passatas važiuoja į kruopščias jų serviso rankas. Laikau sukryžiuotus pirštus, kad viskas būtų tvarkoje.